But I don't. Vienas iš vieno. Tik nemaišom. Tu nesvarbu, koks skirtumas, kaip tu pataikyti štangą. Nedaug. Šonu, Faustai, šonu, tiksliau bus. Per daug. Ne, į apačią varai. Gerai, grantai, tik į šoną pataikyk. Šonu, aš tau rodžiau. Du, Eimučio! Eimutis lyderis! Nemaišau, tai tai ką tavo priemo maišau? Yra gražus! Ką tu čia iš šoną maišai? Iš šoną, Mykolai! Tau viršų reikia! Apgalvokit! Per žemės! Skubi, Faustai! Susikauk, ramiai! Lieti ar ne? Tai beveik nesiskaito. Čiu-čiu tau aukščiau. Nu, davai, pataikai. Pakelk iš apačios. Ne. Ble, ne kiek smagudis. Tokio žodžio išvis nėra. Nedaug. Pakelk. Šonu stipriau, Faustai. Ko jūs bijodami kamlį mušat? Muškit stipriai. Davai, įdomu, drąsiai, šonu. Nykščio tai nesiskaito šonu, Oje, šaunuolis. Trys, Eimučio. Vo, štanga. Gal net negirdėjot. Nu, jūs irgi lieti. Viskas. Tam liko, pažiūrėkit. Gerai. Ne, tu pataikiai. Tas, kas pataikiai, tam nereikia. Bet Nygos, man atrodo, nepataikiai nieko šitą kartą. Ką? Ir dar vieną kartą darysim, vieną dar. Kur tą kamulį muštėti jūs?